Sveiki, senovinės technikos garažo žiūrovai. Su jumis ir vėl aš, Giedrius. Šiandien, matot jau, prie arbatėlės, prie šiokių tokių aksesuarų ir su javos detale rankos. Pabandysim šiandien pavakaruoti, pasitepaluoti, pagerti arbatėlės, kad sušilt, nes oras tikrai nelepina. Gerai, iš karto gal prie temos. Tai va, reikės pabandyti išsipakuoti sintinuką naujų javos detalių, liaudyje dar vadinam novodėlais. Man, žinokit, novodėlai labai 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 patinka. Tai vat, ką aš čia turiu, ko man reikės šitiems va seniems amortizatoriams. Senų amortizatorių krūva, spyruoklės čia, aišku, stambios detalės čia, leisgyvis amortizatorius. Kadangi aš su Java planuoju pakeliauti, tai man reikia turėti keletą ir atsarginių detalių. Tai va, o tos detalės, nu, ne visos detalės yra geros būklės. Kai kurios ganėtinai prastos būklės, kai kurios geros. Tai va, tai čia gal prieš kelis mėnesius aš jas įsivaliau ir užsisakiau trūkstamus elementus. Tai atmušėjus, ir stūmiklius. Ar kaip čia liaudiškai vadinu? Jo, truputėlį skiriasi nauja tuščias krepšelis. Šį kartą detalės susisakinėjau iš Lietuvos, bet esu susisakinėjęs ir iš Čekijos ir iš Lenkijos, net kelis kartus teko iš pačios Turkijos susisakinėti. Kas liečia javos detalių, naujų detalių kokybę, nieko prieš aš neturiu prieš tuos novodėlus, nieko prieš aš neturiu prieš tas senas originalias detalės. Aš, kaip sakau, nesu labai didelis ir senas javistas, aš esu tik mėgėjas. Dabar aš žiūrėjus į šiaip nežinau, ar matosi, ar nesimato. Tačiau šitos gumelės, man atrodo, originalios. Negaliu pasakyti. Pabandysime pasižiūrėti ir tą dalyką pasakyti. Šiandien video yra, bus, ne yra, gal kitoks nei visi kiti. Gal labiau parodysiu, kaip surinkinėjo, į ką akcentuoju dėmesį. Ir pabandysiu įkelti. Tai vat. Nežinau kaip jūs, bet aš labai labai laukiu
šiltesnių orių ir greičiau mano nudažytų javą. Ir aš greičiau ją susirinkčiau. Ne, ir kažkaip labai labai jau labai norisi kažkur tai važiuoti, kažką tai daryti. Dabar įdomu modeliai, jeigu yra žiūrinčių šitą kanalą, žiūrinčių jie visų, aš nežinau, ar šit teplas tai padarė, ar čia buvo kažkokis pakeitimas detalės. Nes radau tokią labai labai įsipūtusią, toje vietoje aš vis nieko neradau. Dabar detalės. Nežinau, aš jų nekeisiu, šitų štokelių, paliksiu tuos pačius. Aišku, galima renovuoti. Nežinau, ar yra pagrindas juos renovuoti. Nors geriau pamačius, pasižiūrėjus, toks stripas nedaug turėtų kainuoti. Reiks pabandyti pirmadienį, aišku, nes jau šiandien penktadienis, gerokai po 5. Kažkaip buvau suplanavęs ir pasižiūrėjau, kad man va šito kelia, jie yra geri. Tačiau aš dabar pasižiūriu. Nefiga, jie čia nėra geri. Ir man kilo sumanimas. Šitą strypą jau yra pirkt. Atskirai dešimtukas. Ir galima jį pagaminti naujai. Nes, o jei matot, gerai yra įtraukimų. Nežinau, net dabar pasiminčiau, ką toliau daryti. Kodėl aš dvejoju surinkinėti nuo šitų senų štokų, galiu pasakyti dėl vienos priežasties, nes šitos detalės, jos nėra pigios, o štai šitie keli elementai gavosi 20 eurų. Tai vat, ką prieš mane matote, prieš mano akis jos gavosi šitie vat 20 eurų. Ir netame esmė, kad čia 20 eurų ar kažkas, tačiau aš kaip ir minėjau, ir minėsiu, ir kartosiuosi, aš šitą javą darau važiuojančią, važiuoti, keliauti, nenoriu aš jos laikyti garaže, kad jinai tik stovėtų viskas. Aš nesikiu ten originalumo, daug maž aišku pasižiūriu, kad ten nebūtų kažkas sugadytas, išdraikytas motociklas. Tačiau aš noriu su juo keliauti ir važiuoti. Tai kad aš tai daryti, tai man dabar jau yra prasiplėtę truputėlį kitaip akys, pasižiūrėjau, nes buvo tokių dalykų, kad perinki tą detalę, vieną, kitą, trečią, sudėdi į mechanizmą, į krūvą, pavažinėjai ten savaitę, dvi, ir ta detalė naujai perinkta, paleidė. Tai kažkaip nebuvo iš pat pradžių tų tokių važinėjimų po naujos javos perrinkimų, kad kažkas nenutiktų. Tai lemputė perdėko, tai kažkoksai paleido amortizatorius. Ir va, pavyzdžiui, tu nepasižiūrėjai, va, kad truputėlį štokas lenktas, ar truputėlį turi kažkokių pabražymų. Tu sudėjai, džiaugiesi, galvoji, kad viskas gerai, aukšt ir nebegerai. Kelionėje, aišku, vienas žmogus yra pasakęs, be gedimų neįdomu, tačiau kelionėje
tokie stambesni gedimai arba net neįvykusi kelionė suteikia labai daug nusivylimų. Norisi padaryti, kad kokybiškai, gerai ir patikimai. Va. Ilgamžiškumo, nu, apie ilgamžiškumą aš patylėsiu su šitu motociklu, nes yra daug žmonių manančių, kad jie labai ilgamžiai. Aš pagal savo nuvažiuotus kilometrus, tai manau, kad jie tikrai nėra ilgamžiai motociklai. Tai siūlyčiau visiems nusiraminti. Tai tik mano nuomonė. Tas žmogelis, kuris važinėja 20-30 metų su javom, jis turi savo nuomonę, aš turiu savo nuomonę. Ir lyginant su kita technika, tai nežinau, su dabartiniais motociklais lyginant, tai to negalima lyginti, tačiau keliai pagerėjo nei anksčiau, tai turėtų tą techniką kažkiek tai laikyti, tačiau ji toli gražu tokio didelio ilgamžiškumo ji neturi. Tai va, bet čia, kai sakau, filosofija, sviestas sviestuotas, jei nueisim į lankas, tai manau, ne to mes čia susirinkom. Tai va. Gaila, nežinau, ar šitą video aš panaudosiu ar ne, tačiau dabar supratau, kad reiks vis dėlto gal nesurinkinėti man šitos javos. Gal reikės pagalvoti apie šitų štokų perdarymą. Nu aišku, iš tos serijos pasigamink arba pasibaig detalę pats. Čia gal ir viskas tvarkoj. Manau, kad jo tikrai tvarkoj. Ribokšliai. Bet atmušėjas, tai konkrečiai. Strypas 10. Skylutė 7. Tai ką mes tokiu atveju galim daryti? Arba pradėti ašaroti. Arba pasibaigti detalę patim. Šiuo atveju bandysime detalę pasibaigti patys. Atmušėjas gatavas. Nu.
Kam reikalingas įpjavimas? Nu, kad, pavyzdžiui, kai tekini, tai negali nepriglūst prie galo. Tai padarai grevelį, tada tikrai priglunda. O nebus. Jo. Jo, jo. Tam reikia gręžti. Ir aš užvirysiu viršuje, ne? O kas ten? Čia tašką uždėsim, man atrodo. Jo. Nes čia tai gal nežinau, kad... Na tai, va, imk iš tą. Kai ten užspausta, tai kerkūlus gali visi. Iš... Gal kam karšto? Ja, kažkas. Mišiai dabą tokia tai yra. Aš galvoju, kad čia apvyryta, bet pasirodo, ne? Ne. Tokius aštuonių jau. Ja. O, jau, ne. Nežinau, dar ne. Kietas. Sakiau, kad ten bus laukštų, tai sėdė šiandien. Nu, turėtų. Nu, daryt. Nu, ne. Sakau, kad ten pridaryti. Bandom. Antrė. Arba čia karštai užspausta, ne? Kažkas tai įdomu. Nes va kietokas, ne? Tai?
Nu va, padarytas naujas štokelis. Va, čia nevirinau. Tik va čia užvirinau. Nežinau, sufokusavau, nesufokusavau. Čia truputėlį griebtuvas paėmė. Tai gal padarė kažkokią. Bet čia viskas tvarko. Ta. Dabar reikės surinkti. Aišku, surinkimas tai čia nėra sudėtingas. Kaip išardėm, taip surinksim. Pats procesas buvo gal toks aktualesnis jiem, kaip padaryti, atnaujinti visą amortizatorių. Ne tik, kad pakeisti štai va šitą salnyką, salnykėlį, bet padaryti kaip kaip priklauso, kad motociklas važinėtų ir nebūtų didesnių problemų. Nu ką, pagaliau nusidažė javą. Kaip sakau, tokių škiurkelių yra. Bet kadangi aš ją varušiu kasdienį, tai idealumo nesiekiu. Vis tiek pirma kelionė ir kokis krepšys ar kažkas padarys savo. Tai va dabar tokis dalykėlis, kaip aš sakau, tęsiam surinkimo darbus. Aš dar eis vaistelių dažymas. Vešiu pas meistrą, kad padarytų juostelius, nes aš pagalvojau, kad aš gal neapsijimsiu pats klyvot, nors turėjau tokią idėją, kad pačiam klyvoti. Tačiau atmetu šią dabar. Aš mechaninę dalį padarysiu. Surinkimą. Surinkimas bus mano padarytas. Juostelės paprašysiu, kad padarytų specialistas. O dabar reikės pabaigti sudėti mums amortizatorius, čia kur nuvežiu dažykę. Šito kur nesu gadintų. Šios nunešiu. Nežinau, visas detalės kaip ir idealios, kaip ir geros. Kai susirinks javą, tai turėtų būti kažkas wow. Nes spalva tai gera. Nežinau, aš gal paimsiu, padarysiu atskirą aprašymą. Po video šito kokią spalvą naudoju. Aišku, dabar apšvietime ta spalva taip nusiriškins gražiai. Tačiau kaip jau bus už lango ne žiema, tai manau bus įmanoma pamatyti visą grožį motociklo. Dabar ką, jei viskas gerai, tai rytoj nuvežu juosteles, kad pradėtų gerai daryti ant javos. Thank you.
Lietukas. Amortizatorius susidėjo puikiai. Išvaizdo taip pat jo puikiai. Žinau, iš vis matosi geriau. Va. Viskas aišku. Šviežia. Gražu. Ir kitą taip pačiai sriegius išvalom, sudedam ir eisim prie surinkimo motociklo.